Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, visų šventųjų dienos išvakarėse mes jūs kviečiame į Dzūkijos sostinę. Komandų lyderius Ignas Vaitkus yra pirmas savo ekipoje renkantis po beveik 15 taškų. Griciūnas iš po krepšio netaikliai, kiek skilių po Dzūkų komandos krepšiu. Čia Kendrikas Braunas įgavęs pagreitį tolimais metimais. Plius vienas Griciūno dvitaškis. Dominikas Domarkas, bravo! Bravo Dzūkų komandos naujokui, labai drąsiai jis greitai. Išvežtas į gydymo įstaigą, po to sugrįžta ir sėdėjo ant atsarginių žaidėjų suolo į aikštę. Nebe 2 prieš 2 Dzūkai sėkmingai žaidžia gynyboje. Danisevičius tiesiai rankas kamuolį atiduoda Ignui. Krepšininkas, kuris irgi gali nustebinti netikėtų savo pasirodymu. O čia iš toli. Tačiau to lokai nuo krepčio ir nelabai užtikrintai. Sužaidė Griciūnas, o čia gražus Igno Vaitkaus, pavogtas kamuolys ir 11-asis Šiaulių komandos lyderis. Paskutinį mačą žaidė su Klaipėdos Neptūno Aqua Service klubu. Čia pagaliau Kendrikas Braunas. Ir komandas jau skiria tik 5 taškai, 46-41. Jei iš ten 46 taškus supelnėsi Dzūkija susirinko daugiau nei pusę. Net 28. Nesuteikdamas Šiauliams antrojo šanso. 31-11, Veiverli Ostinas iš viršaus. Mieste, o dabar labai sėkmingai žaidžia Berlyno Alboje. Arminas Urbutis po kieto kontakto su varžovais guli ant grindų. Šiauliai turi vienu žaidėjų mažiau. Atėjo į pagalbą Arminas Urbutis, Brauno klaida, Evaldas Šaulys. Antras jo perimtas. Dirba Šaulys, Žemaitis prižiūri Dominiką Domarką. Pastarojo gražos lauteris Dominikas Domarkas teisina. Šiauliai greitoje atakoje Udras. Švariai matas Jogėlas sutvar. Žemaitis. Šaulys iš toli. Geras Evaldo Šaulio metimas. Lygindamas rezultatą. Braunas jo viražai. Danisevičius 5 sekundės reikia mes vėl priverstinai. Danisevičius netaikliai, Petrilevičius. Kendrikas Braunas ir dar kartą nuimtas keis dabar Antano Udra. Domarkas Petrilevičiui, šis krauna kamuolį iš viršaus. Ima kamuolį Šiauliai, 30 sekundžių, greit, reikia Vaitkui. Užbaigtą taką, ką jis ir daro, kraudamas kamuolį iš viršaus. Taigi 91-81 į ketvirtąją pergalę Alytaus Dzūkija šį vakarą vedė. Kendrikas Braunas pelnės 16 taškų.